paprasčiausiai pabūksta tos atsiradusios galimybės, pabūksta visi galbūt, bet ne Tomas Urbonas. Du taškai su pražanga, vėl rezultatas lygus. Urbonas stos prie baudų metimo linijos ir vėl turės galimybę išsiveržti į priekį kartu su savo komanda. Ketvirtoji pražanga dabar jau Juventus komandos aukštaugiui, Pauliui Morkeliūnui. Atrodo, kad apie tą pražangą pats Paulius Morkeliūnas sužino tik tai dabar. Skėšio rankomis puolėjas. Ir rungtynių arbitrai reikalauja keitimo Juventus komandoje. Nesupranta, kodėl Žydrūnas Urbonas, komandos treneris, tai reikėtų daryti. Panašu, kad Paulius Morkeliūnas reikalaujama, jog paliktų aikštelę, nes tai buvo penktoji pražanga jam ir panašu, kad už tuos ginčius su rungtynių arbitrais Paulius Morkeliūnas susidirba dar ir techninę pražangą, tai reiškia,